Sveiki bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš Gintenis. O šiandien jums papasakosiu apie japonų gamybos kūrinį, kuris yra varomas vien elektra. Ir jis tituluojamas geriausiai parduodamu Europos elektromobiliu. Šalia manęs 2019 metų gamybos Nissan Leaf. Automobilis turi 150 arklio galių, varomas priekiniais ratais, pavarų dėžės jis neturi, bet turi 40 kWh bateriją, kuri teoriškai vieną įkrovą jis turėtų nuvežti 270 km. O aišku, į aplinką išmetamas CO2 yra lygus nuliui. Tai yra antroji Nissan Leaf karta. Pirmosios gamyba prasidėjo dar gūdžiais 2011 metais ir tai buvo vienas pirmųjų modernių elektromobilių, na, turbūt pasaulyje. Ir pirmoji karta buvo gaminama iki 2017 metų, kuomet pasirodė štai ši, jau antroji karta, kurią ir iki šiol galima įsigyti naujų automobilių pardavimo vietos. Ieškodami štai tokio modelio galėtume tyrės su dviem skirtingom baterijom. 40 kWh, kurią nesenai minėjau, kuris teoriškai turėtų nuvežti 270 km vieną įkrovą, ir 62 kWh, kuri vėlgi teoriniais VLTP skaičiavimais vieną įkrovą jis turėtų nuvežti 385 km. Bet tam, kad suvoktumėt, kokia yra realybė, nuo mano paminėtos ridos reikėtų, na, nusimesti bent jau 20%. Skonio reikalas, bet bent jau man Nissan Leaf tikrai nėra vienas iš gražiausių elektromobilių rinkui. Kaip ten bebūtų, nuo pirmos kartos yra tikrai ties kėbulų padarytas didelis žingsnis į priekį, linijos yra griežtesnės, automobilis atrodo gerokai gražiau. Ko gero, man gražiausiai atrodo šitie truputėlį pritamsinti žibintai. O viena praktinė ir labai patogi vieta yra štai čia. Būtent priekyje sumontuoti įkrovimo lizdai. Tai yra labai patogu, nes nesvarbu, kur bus pastatyta statelė, jeigu įkrovimas yra čia, ko gero, pakankamai patogiai pavyks prie jos privažiuoti. Automobilio ilgis 4,49 m, visiškai standartinis hatchbacko ilgis, aukštis nuo žemės vos 15,5 cm, tai ko gero su juo teks važiuoti asfaltu arba labai atsakingai rinktis, kur nuo jo nuvažiuoti. Ypatingų detalių iš šono nėra, norėjau pasidžiaugti, kad niekur nėra chromo, bet visgi chromo yra, kaip ten bebūtų, bet galinis žibintas labai seksualiai išlindęs iš šoną. Na, o gale turime dviejų spalvų bagažinę, ne dviejų spalvų kėbulą, dviejų spalvų bagažinę, pakankamai didelį spoilerį, aišku, pasidžiuojant užrašą apie nulį emisijų ir, kas man labai patinka, visiškai švarų galinį buferį be jokių duslintuvų. Kalbant apie interjerą, tai įsėdus vidų lyg ir apima kažkoks jausmas, kad dizaineriai bandė padaryti čia kažką įdomaus. Turim juodos blizgios spalvos apdailų, turim keletą chromo vaidų įvairiose vietose, sėdynės persitos mėlynų siūlų, turim čia kažkokią žvininę apdailą, nežinau kaip net ją pavadinti, bet bendras toks vaizdas man, nu, vis tiek čia netrodo ypatingai ir automobilis vis tiek išlieka toks labai ekonominės klasės. Bet kokiu atveju, kaip visada, pažiūrėkim į kokybę. Tai čia yra betonas, čia yra betonas, čia yra, nu, nežinau ar betonas, bet beveik, nes čia pakankamai stipriai kieta. Aišku, leidžiant į žemyn, nieko kito tikėtis nereikėtų. Tose vietose, kur dedam alkūnės, tai čia truputėlį minkščiau, bet čia ko gero alkūnės nedėsit, nes porankis į priekį nepasitraukė. Jeigu mėgstat pasidėti čia alkūnę, tai bus kieta ir ko gero važiuojant ją nuspaus. Čia apačioje yra truputėlį minkščiau, bet kad nupasakot ant kiek truputėlį minkščiau, tai pasakysiu taip. Ant betono tiesiog uždėtas skraistė ir maždaug toks yra minkštumas. Žodžiu, dabar pažiūrėkim dar į surinkimą. Tai, nu jo, centrinė konsolė neblogai juda, o važiuojant namo tokiu daug grovelių turinčių kelių tikrai girdėjau centrinės konsolės barškis. Sėdynėmis skūstis tikrai per daug negaliu, jos nėra ypatingai minkštos, bet tikrai nėra labai kietos, tai ko gero ilgiau važiuojant nugaros neturėtų paskaust. Aišku, kiek jūs ilgai galite važiuoti, kai daugiausiai galite nuvažiuoti 200 km. Toliau sėdynės prilaiko iš šonų, priekyje turim ISOFIX tvirtinimus, jos abi yra šildomos, yra net dvi šildymo padėtis. Labai toli jos neatsislenka, bet ko gero žmogus iki 1,90 m čia galėtų sėdėti pakankamai patogiai, jos pasikelia ir viršų. Na, iš esmės, viskas yra kaip ir gerai, bet jokių ypatingų dalykų čia irgi nėra.
Multimedija 7 colių įstrižainės nėra ypatingai didelė, bet iš esmės jos dydžioje naudotis užtenka. Čia yra visos reikalingos funkcijos, pradant navigaciją, baigiant nustatymais ar Bluetooth telefono sąsąją. Čia yra ir Apple CarPlay Android Auto sistemos, bet jos veikia tik tai prijungus telefoną su laidu. Dar vienas pliusas tas, kad visą meniu perprasti labai lengva. Vakar atsisėdau į automobilį, labai greitai viską įsijungiu, prisijungiu mobilų telefoną, įsijungiu muziką ir nuvažiavau, tai čia viskas labai gerai. Minusus išvelgiu du, tai vienas negražios ir pasensos vizualizacijos, antra, lėtokas veikimo greitis. Taip pat mūsų išbandomame automobilyje turime galinius parkavimo jutiklius ir galinę vaizdo kamerą, bet tos galinės vaizdo kameros kokybė tokia prasta, kad gal objektą ir pastebėsit, bet kiek iki jo davažiuot liko, tai tikrai sunkiai suprasit. Na, o klimato kontrolė čia zonų neturi, viskas valdomo šitų kiek keistokai atrodančių mygtukų pagalba, viena zona, o viską, ką padarot su ta klimato kontrolė, veiksmus matote ekrane. Bet geriausia, kad valdymas vyksta čia ir valdyti visai patogu. Vairuotojo rodmenys, negaliu sakyti, nei skaitmeniniai, nei analoginiai yra 50-50, nes dešiniai pusėje turim analoginį spidometrą, kažkodėl, nežinau, kodėl tai nėra skaitmeniniai skaičiai. Kairiai pusėje turim milžinišką borto kompiuterį, kuris turi iš tikrųjų nemažai nustatymų, leidžia jums matyti nemažai rodmenų, nusistatyti vairias saugumo sistemas ir viskas pakankamai paprastai valdoma multifunkcinio vairo pagalba. Na, vairas, ko gero, man vienas gražiausių elementų visame salone, jis nedidelis apsiūtas oda, malonus lėtimui, plus, ką minėjau, multifunkcinis, tai vienoje pusėje valdomas autopilotas, kitoje borto kompiuteris ir multimedija, tai čia viskas yra labai gerai, plus jis yra šildomas. Bet keli keisti momentai. Vairo apačia lyg ir nukirsta tam, kad aš turėčiau daugiau vietos kojom, bet čia yra vis tiek plasmasė, kuri man trukdo ir aš trankau savo kojas, tai tas vairo nukirtimas kaip ir nieko nepadaro. Kitas dalykas, vairą galima pasireguliuoti, jeigu atrašiau čia esančią rankinėlę, bet jį galima nuleisti arba pakelti. O į save patraukti arba pastumti negaliu. Tai kodėl? Na, dabar dėtuvės. Tai duryse man labai patinka, kad turim po atskirą vietą įdėti butelį ir tada pakankamai siaurą dėtuvėlę šone. Štai čia kairiai pusėje jokios dėtuvėlės nėra, bet čia turim patogią vietą pasidėti telefoną, iš kuris tikrai neiškris. USB jungtis, AUX jungtis, 12 voltų jungtis. Čia turim du padelių laikiklius ir tokią keistoką vietą įsidėti kažkam. Porankis nėra pats didžiausias, jisai maždaug tokio gylio, tai čia piniginė raktai tikrai tilps. O kas mane nustebino, tai dėtuvė štai čia. Jinai nėra labai plati, bet labai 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 gili, tai ko gero didžiąją dalį daiktų galėsit vežiotis čia. Ir čia yra dėtuvė pabaiga. Na, o gale kaip visuomet sėdžiu pats už savęs, taip kaip vairuoju, priminsiu, kad nesu toks jau mažas, mano ūgis 1,84 m. Bet čia sėdėti galiu pakankamai patogiai. Iš tiesų nugarą mano galva jau liečiasi prie lubų, bet tikrai stipriai nesiremia, tai kaip ir viskas gerai. Mano keliai į sėdynę taip pat nesiremia. Bet kadangi dugne yra sumontuotas baterijos, dugnas pakankamai aukštai, mano sėdėsina pakankamai stati ir aišku jau pėdos po sėdynę nebetelpa. Tai ko gero trysę važiuoti nenorėčiau, bet dviesi situacija turėtų būti nebloga. Kiek čia mes 200 te galim nuvažiuoti. Toliau turim milžinišką transmisijos tunelį, po kišenėlę už kiekvienos sėdynės. Turime galinių sėdynių šildymą, bet turim vieną mygtuką, kuris yra sumontuotas štai čia ir jį paspaudus šildoma visą galinę sėdynę. Turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus, langą, kuris atsidaro iki pat apačios, kabliuką, du kabliukus, ir viskas, daugiau nėra čia jums ką daugiau pasakoti. Na, dabar bagažinė, kuri kaip hatchbacku yra pakankamai nemaža, jos talpa 435 litrai, bet ji nėra labai praktiška. Taip, šonuose turim porą tinkliukų, kurie labai gerai pritvirtinti ir kurie tikrai prilaikys jūsų begaliai krovimo laidų, bet toliau turim porą tvirtinimų sunkiam kroviniui, nei vieno kabliuko pirkinių krepšeliam. Dugnas nėra dvigubas, kadangi ten baterijos, jis labai labai gilus, tai kelt ar ištraukti sunkų krovinį bus sudėtinga. Jeigu vežtės kažką didesnio, tai tą didesnį daiktą irgi įstumt bus labai sudėtinga, nes čia yra milžiniškas kampas, o aišku apie miegojimą automobilį jau teks tik pasvajoti. O dabar problemos. Viena iš pasitaikančių problemų – prastai veikianti automatinio stabdymo sistema. Yra pasitaikę atveju, kai automobilis automatiškai stabdo, tačiau priekyje kliūties nėra.
Taip pat pasitaiko problemų su skilinėjančiu grūdintu stoglangio stiklu. O kai kurie tokių elektromobilių vartotojai susidūrė su prastai veikiančia vieno pedalo važiavimo sistema. Išvažiavusi kelią galim pradėti nuo valdymo savybių, kurios iš tikrųjų man turiu pripažinti, kad visai patinka, nes automobilio valdymas aštrus, pats automobilis stabilus, važiuoklė puikiai klauso mano vairų perduodamų komandų. Nežinau, jaučiuosi užtikrintai ir gerai, bet aišku, tą stabilumą ir tą užtikrintumą duoda iš tikrųjų žemas svorio centras, nes baterijos išdėstytos per automobilio dugną, tai vadinasi sunkiausia automobilio vieta ir yra būtent apatinė, kas yra geras dalykas ir puikiai atsiliepia valdomumui. Kas liečia komfortą, tai sakykime, mane lanko tokie pakankamai dviprasmiški jausmai, nes vat, gulinčius policininkus, kelio nelygumus, šulinėlius esančius ant asfalto automobilis pravažiuoja ir tikrai jokio ten didelio smūgio kėbulas negauna ir viskas vairuotojui yra gerai. Iš kitos pusės net nelabai moku papasakoti jausmą, atrodo, kad važiuoklė visada labai stengiasi ir visada labai sunkiai dirba. Tai nežinau, nemoku nupasakoti to jausmo, ko gero reikėtų išbandyti automobilį, kad suprastumėte, apie ką kalbu, bet tai nėra didelė problema. Pavarų dėžė, kokia pavarų dėžė? Pavarų dėžių mes elektromobiliuose neturim ir tai yra labai labai geras dalykas. Vienas dalykas, tai na, nėra papildomų garsų, nes pavarų dėžė, jeigu, pavyzdžiui, kalbėsim apie CVT dėžės, jos skleidžia akceleruojant vienokius ar kitokius garsus. Kitas dalykas, mes neturim jokio atsilikimo, nei starto momentu, nei akceleruojant iš eigos. Automobilis nuspaudžia akceleratorių kaip dabar ir reaguoja iš karto labai greitai ir tas tikrai jaučiasi. Akceleracija kyla švelniai. Nėra pavarų permetimo, nėra jokio susitampimo, na žodžiu, viskas labai sklandu, labai švelnu ir man šitoj vietoj elektromobilis labai labai patinka. Kalbant apie sąnaudas, tai šį kartą kalbėsim apie elektros sąnaudas, tai šiuo metu borto kompiuteris su keliais skaičiais po kablelio, bet iš esmės rodo 20 kWh 100 km, kas reiškia, jeigu turim 40 kWh bateriją, tai na, logiškai su tokiom sąnaudom nuvažiuosim apie 200 km. Aišku, dar turint omeny, kad ne visos 40 kWh iš baterijos yra panaudojamos, na, tai logiškai nuvažiuosim dar truputėlį mažiau, visgi žiema. Kalbant apie matomumą, tai prieky viskas labai gerai, kaip hatchbackui, netgi veidrodžiai yra pakankamai dideli. Priekiniai statramščiai turi po mažą langelį iš kiekvienos pusės, kas dar truputėlį netgi pagerina matomumą. Vienintelė vieta, kuri man užkliūna, tai labai platus galiniai šoniai statramščiai kampiniai. Tai išvažiuojant į intensyvų eismą gali būti tam tikras momentas, kada vienoje ar kitoje pusėje nematysime to eismo, bet vėlgi čia neturėtų būti labai didelė problema, nes daugumoje automobilių galiniai statramščiai yra platoki. Automobiliai iš esmės yra pakankamai tylu, bet prie to puikiai prisideda faktas, kad mes neturim variklio ir nieks neskleidžia jokių papildomų garsų. Iš tikrųjų, tai garsai už lango tikrai girdisi ir dabar girdžiu, kaip šalia esančio automobilio padangos susiliečia su vandeniu esančiu ant kelio. Tai taip, kad visiškai bus tylu nesitikėkit, ypatingai pakėlus greitį iki automagistralinio girdėsis nemažai garsų, bet turim šiek tiek mažiau garsų, nes neturim variklio. Ir dar vieną dalyką noriu papasakoti, kurį turi ne tik šitas automobilis, bet iš esmės didžioji dalis elektromobilių, tai yra vieno pedalo važiavimo režimas, kuris šiuo atveju pavadintas e-pedal. Tai iš esmės yra pakankamai patogus važiavimo būdas, prie kurio reiks truputėlį priprasti, jeigu bandysit taip važiuoti. Stabdis yra beveik nenaudojamas, o kai spaudžia akceleratorių automobilis, na, logiškai greitėja. Kai laikau pėdą vienodai, automobilis važiuoja vienodu tempu, tačiau kai atleidžiu akceleratorių, automobilis ima automatiškai stabdyti, taip regeneruodamos nors dalį išeikvotos energijos atgal į bateriją. Tai, na, toks važiavimo būdas visų pirma padės sutaupyti vieną kitą kilometrą. Ir iš kitos pusės tai bus pakankamai įdomus žaidimas, kurio pagalba galėsit palaikyti ganėtinai nedidelės sąnaudas. Tai jeigu turit elektromobilį ir šito važiavimo būdą dar neišbandėt, tai būtinai išbandykit, nes, na, pakankamai linksmai ir įdomu. Ar verta pirkti antros kartos Nissan Leaf? Na, automobilis tikrai turi gerą komforto ir valdymo santykį.
O jeigu esat pasiruošę elektra varomo automobilio pirkimui, tai dar pasiūlys ir pakankamai pigius kilometrus. Svarbu nepamiršti, kad perkant naudotą elektromobilį valstybė jums gali duoti 2500 eurų subsidiją, kurią pavyzdžiui panaudosit pradiniam įnašui, plus kai kuriuose miestuose galėsit naudotis papildomomis juostomis arba parkavimo lengvatomis. O šiaip visiems ačiū, kad žiūrėjot, palaikinkit, subscribinkit, komentuokit, kas patinka, kas nepatinka, žodžiu geros savaitėlės ir susimatom jau labai greit.